Sugula Petras su žmona mėgoti. Nu ir supranti, mėgė čia savo. Nu ir paryčiais, ona, kad jau pašoks iš lovos, visas sušlapus. Petras irgi pašoko. Ona, kas yra? Kas, a blogai kas? Oi, žinok, Petrelį nepatikėsi. Jėzus Marija, sapnuoju, žinok, sapną. A sapne matau 5 metrų eglę. Nu ir kas įdomiausiai, žinok, Jėzus, vietoj žaisliukų, žinok, bybiukais buvo nukastyta. Nu. Ir viršui tokie mažiukai. A ją pačia tokia didesnė jau, apačiu iš visą tokie didelį štolcai. Petras taip, atsiprašau, tai jauna, katras mana buvo. Uai, žinok, Petrelį, tavo tai iš visą ant viršūnės buvo užmauts, mažiuks toks. Nu, Petras toks biški pamyslė, supyka, žinai, anuonas. Eik mėguoti tik tais greičiai, apsisuka ir nuėjo mėguoti. Praėjo kelias dienas, ir dabar naktį Petras, ką pašuok, iš patalų visas užšlapęs, už širdies susiemęs, jona irgi. A, Petrai, kas yra? Aš širdis tuoj. Nežinok. Oi, ona, žinok, sapnas prisisapnava. Nu, tai papasakok. Oi, žinok, sapnuoju 5 metrų eglę. Ir kas įdomiausia, žinok, vietoj žaisliukų, nu, grinai, pizutėm nukabinėta. Nu, į viršų, žinok, nu, celkytės, tiesiog celkytės dar. A, ją pačia tokias jau didesnės, jau kliošai tokie, tašės tiesiog. Ona tokia, a tai kur mano, turbūt viršui? Eik tu durne, tavagi pizduoja eglė buvo įstatyta. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.